nežinau, skandalas, net ne ta žodis, išpisa galbūt tokia lavina. Tai buvo, kas užgriuvo Dangvidę. 2014 metais iš prekybos išimta pasakų knyga Gintarinė širdis, kurioje aprašomi tos pačios lyties asmenų santykiai. Man nepriimtina apskritai leidimas arba žalios šviesos uždegimas niekinti šeimą. Pasaka apie karalaitę, batsiuvę dukterį ir 12 brolių, lakštingalom giedančią. Kartą gyveno karalius ir turėjo dukterį. Kai karalaitė... Jai patiko dangus, jai patiko aukščiai. Ir dėl to pasirinko tą savo kūrybinį pseudonimą, antrąjį vardą Dangvidė. Dangvidė yra jos savo skirtas vardas. Man kildavo klausimas, ar jūs žmonės tą knygą skaitėt? Ar jūs tikrai ją skaitėt? Ar nuo pradžių iki galo skaitėt? Ar jūs nepastebėjote, apie ką jį yra? Nes mano supratimu, kad dažniausiai didžiausiai smerkėjai būna tie, kurie, neįsigilinę, kurie tą bangą pakyla smerkimo ir taip jau, kitaip neįmanoma. Tai turim turbūt pabrėžti, kad tai yra 6 pasakos, kad tai yra 6 pasakų knyga ir kad kiekviena pasaka yra tokia senovinė pradžia, kartą gyveno, ten buvo tokios labai klasikinė maniera rašytas pasakos ir kiekvienoj bylojama yra apie atskirtį. Surandami žmonės, kurie nelabai suprasti, nelabai priimti, tai gali būti ir Romo berniukas muzikantas, gali būti broliai išvargi ieškoti nuotakų, bet patekti tiek lūžių visuomenė, neregių bendruomenė, kuri taip pat izoliuotai gyvena. Tai suprantate, aš nematau tame pavojos, tokiose istorijose aš nieko nematau pavojingo. 12 vakarą karalaitė įsipjovė į delną ir skausmas jau nebeleido jai užmigti. Ne, bet viskas jau gerai. Nebaisu. Ir dabar jau nebebaisu. Nebaisu. Viskas gerai. Įsivaizduok, kad jinai tik įsidūrė. Ir jai labai skaudėjo. Aš asmeniškai savo homoseksualumą suvokiau, būdamas paauglys ir gana ankstyvoj paauglystės stadijoje, kai man buvo 12-13 metų. Ir aišku, tada, kai aš kontempliavau šitus dalykus, buvo visiškai kiti laikai, internetų dar nebuvo, arba jis buvo labai sunkiai prieinamas. Bet aš labai puikiai atsimenu, man tada atrodė, kad tokių žmonių kaip aš, kad nėra tokių. Ta prasme, kad jie neegzistuoja, kad kažkas su manim yra labai blogai ir kad aš esu vienintelis toks, nežinau, planetoj. Ir vienas iš tokių, kaip pasakyti, oro gurkšnių buvo tada, kai man buvo kokia 15-16 metų, kinuose pasirodė Kuproto kalno filmas. Aš tą filmą, žinokit, mačiau gal kokius, 6 kartus. Aš eidavau, sėdėdavau ir žiūrėdavau. Vien todėl, kad tai buvo kažkoks, tikrai populiarioji kultūroje atvaizdavimas žmonių, kurie yra visai kažkokiam kitokiam kontekste, kažkokie ten kaubojai, bet jie yra į tave panašus, ne? Ir viena iš knygų, kurias aš deginau, buvo Kuprotas kalnas. Tai kalbant apie nepilnamečio apsaugos nuo neigiamos viešosios informacijos poveikio įstatymą, kurį aš vadinu homoseksualumo propagandą draudžiančių cenzūros įstatymu, reikia tokį kaip ir priešistorę prisiminti. Tai jisai buvo taikytas išimtinai tas punktas to įstatymo, siekiant cenzūruoti viešą informaciją apie LGBT žmonės, buvo taikytas 3 kartus ir vienas iš tų taikymo atvejų susijęs su Neringos Dangvidės knyga buvo nukeliavęs iki Europos žmogaus teisių teismo. Ir buvo neigiamas Europos žmogaus teisių sprendimas Lietuvai, pasakęs, kad ta įstatymo nuostata yra diskriminacinio pobūdžio, riboja saviraiškos laisvę ir yra taikoma išimtinai prieš LGBT žmonės su imperatyvu, kad reikia tobulinti tą įstatymo nuostatą. Užtruko nuo metų pradžios iki metų pabaigos, kol vyriausybė pateikė atitinkamą įstatymo projektą, kuriuo yra tiesiog braukiama ta nuostata, kad jos neliktų įstatyme, ir jinai lapkričio mėnesį atkeliavo į Lietuvos Respublikos Seimą.
Ir nepaisant to, kad yra išaiškinimas Europos žmogaus teisų teismo ir Europos žmogaus teisų teismo sprendimai yra privalomi Seimui vykdyti, Seimas atmetė tą vyriausybės teikimą ir atsisakyti šitos diskriminacinės nuostatos. Ir ta diskriminacinė nuostata iš vis yra protų sunkiai suvokiama, nes tik tai analogiškos nuostatos galioja Rusijos federacijoje, nuo kurios mes norime atsiriboti, ir dar yra tokia valstybė Vengrija, kuri remia rusus visais įmanomais būdais, neteikia paramos Ukrainai ir panašiai. Tai reiškia, Seimas sako, mes norim būti tokių šalių, draugijai. Tai neturėdamas politinių įrankių įstatymų leidybą pakeisti tokios situacijos, aš surengiau prie Seimo pilietinio nepaklusnumo akciją. Po to nepavykusio balsavimo aš atsinešiau 3 su LGBT turiniu susijusias knygas ir aš simboliškai, reaguodamas į Seime taikomus ir palaikomus cenzūros įstatymus, tas knygas sudeginau. Žmonijos istorijoje knygas degindavo dažniausiai tokie okupaciniai diktatūriniai režimai, kaip nacistinė Vokietija, Sovietų sąjunga, norėdama iškreipti socialinę realybę ir pašalinti tam tikras temas iš viešojo aptarimo diskurso. Tai aš pasirinkau būtent tokį pilietinio veikimo simbolį, nes man atrodo Seimas, palaikydamas cenzūros įstatymą, nesutikdamas jo išbraukti, panaikinti, jisai daro tą patį, ką istorijoje darė knygų degintojai. Jie bando tam tikras temas, tam tikras socialinės grupės išstumti iš viešojo diskurso. Manau, labai gerai, kai kurie žmonės perskaitė ir viešosios erdvės komentatoriai tą mano veiksmą, jie pasakė, kad Raskevičius degina knygas tam, kad nedegtų žmonių likimai. Ir aš manau, kad yra tame daug tiesos. Jei kas nors pamatys, jūs susikibusias už rankų ar apsikabinusias, gyvos neištrūksite. Ten žmonės nežino, kas yra meilė. Tai negalima rodyti meilės, negalima apsikabinti, negalima bučiuotis. Įsivaizduoju, kaip liūdna. O ką jis ten daro? Jie ten visi gal liūdni, ar ten linksmi, bet nerodo meilės. Ir arba pikti. Gal? Kaip paaiškėjo, kad tas pirmasis leidimas neįtinka daliai visuomenės, daliai bendruomenės, šviesios bendruomenės. Kaip sakyti, taip, švietėjai. Edukologijos leidykla, apie ką mes čia galim kalbėti, kaip paaiškėjo, kad neįtinka ir kad ta knyga kažkaip dingo. Nėra, jos neplatinama. Buvo išleistas antras tiražas, iš tikrųjų, ir tas antras tiražas jau yra su paaiškinimais. Ten jau knygos pabaigoje Dankvidė jau aiškina kiekvieną pasaką ir kaip ji gali būti panaudojama, kaip apie ją su vaikais kalbėti, kas svarbu vaikams pasakyti. Vis pabrėždama suaugusio pokalbio svarbą su vaiku. Pažinojau Neringą Dankvidę asmeniškai ir mes esame kelis kartus kalbėję, kai vyko tas visas cenzūros epizodas, ten 2013-2014 metais. Ir Neringa buvo labai pasipiktinus, kad jos knygoje buvo cenzūruota, apvyniota tuo plastiku ir uždėtas lipdukas N16. Ir jinai man sakė, Tomai, sako, žmonės, kai jiems yra 16, jie skaito Dostojevskį. O čia jie nori, kad 16-mečiai skaitytų mano pasakas, kurios skirtos prieš mokyklinio amžiaus vaikams. Aš dabar pati pradėjau skaityti patyčias vaikų literatūroje, tiesiog skaičiuoti nuo seniausių laikų. Jeigu princesė tai graži gera ar ne, negraži tai bloga. Trečias brolis Durnas, kodėl trečias, ne antras, ne pirmas. Suprantat, iš karto kažkam jau yra klijuojama etiketė, klijuojama ir viskas. Ir nežinau, kai skaitau pasaką apie Pelenę, tai man atrodo, kad ten kažkas irgi labai netaip surašyta, kad aš pagalvoju, kad ta bemokslė mergaitė likusi rūmuose, ką jie su princu kalbės. Kas toliau, kasgi toliau po tų vestuvių. Bet niekam tai netrukdo, niekam. O štai su Dankvidės knyga įvyko visai kita istorija. Būtent knyga kalbanti apie tai, kad nei tas, nei anas neturi atstumtas būti, kad tie turi būti priimti. Ir tokios gražios pabaigos. Grįžta, tie tėvai iš emigracijos jie grįžta. Ir tas prie altoriaus nėra pasakomas pačiu laiku. Ir tas niekdarys kriaudės vaiką susidrovėja. Vis dėlto jame kažkas įvyksta. O karalaitė su batsiuvio dukterimi grįžo į savo karalystę. Klausytis tikrų lakštingalų giesmės, nes broliai buvo išvaduoti. Pabaiga.
Labai patiko ir labai mažai nepatiko. Labai mažai buvo baisu. Kas tau nepatiko? Tik tais, kad buvo biški baisu? Ir viskas? Ir negalima bučiuotis, negalima kabinti. Dangvidė rašo ir sako, kad jos iš tikrųjų knyga tai yra apie šeimą, apie kuo įvairiausias šeimas. Ir gal atėjo ta diena, kai pagaliau pripažinsime savo. Taip ir neišmokome būt vieni, kokia priežastim apgaubsime. Tik skausmo vardan ko, tik skausmo vardan ko. Nenoriu galvot